Ok, leikiam šiandien į Las Vegasą, sugalvojom, o dabar atsikeliam, gal į Las Vegasą šiandien varom. Bum, veizą įvedu, 4,5 valandos važiuot. Kaip iki Palangos ir iki Nidos. Kaip iki Nidos. Ai, tai gal nėra taip blogai. Sėdi, važiuoji. O mes iš tikrųjų važiuojam į Las Vegasą, ten nu ne šiaip savo. Nusipirkom bilietus Las Vegase į Lil Yachty koncertą. Oh my god. Žiūr. Ne ten nuskaudavo, dabar pro kalnus važiuojam, bet nežinau, ar taip ir būtumėm važiavę, nes reikėjo apsisukti. Dabar vapščiai kalnuosi, pažiūrėkit kelią. Mes realiai šitoj kelionį, belikiek daug kelionių viename turim. New York'e turėjom tokią miestą, kur belikiek vaikščiojom. Tada Los Angeles turėjom tokią, nu plus minus poilsinę, nes turėjom visą laiką mašiną ir oras toksai labai šiltas. Dabar važiuojam kažkur į kalnus. Čia su sportinė mašina, taip kietai būtų. Būtų jau kietai neišliek tenai. Jo, irgi būtų kietai. Čia, tokiam sustojom. Aišku, mako šiukšlės pridenose. Kokia kieta. Pasifotkinam. Tokia fotkė gavosi. Ir realiai dabar būdamas toj pačiu vietoj, tuo pačiu metu, noriu parodyti, kaip su naujaisiais Samsung Galaxy S24 telefonais galima sueditinti nuotraukas dirbtinio intelekto pagalba. Šitą nuotrauką, kur vat ką tik nufotografavom, ir matot, yra šiukšlių aplinkui, mašina yra biškiai apšikta, spaudžiam ant pieštuko, spaudžiam dirbtinio intelekto žvaigždutės ir apibraukiam nuotraukoje, ko nereikia. Tai tiesiog apibraukiu save. Nereikia to šiukšlių maišomum, šito nereikia. Ištrinsiu numeris ir va, palaikai, spaudė trintuką, generate, tada AI jūs galvoja, kaip užpildi tas vietas ir bam, šiukšlės nebėra, numerių nebėra, ką aš dar ištriniu. Ir mano to leiblo ant mėgstinio nebėra. Spaudė done, man nepatinka mano pozicija, kur aš stoviu. Tiesiog pasižymit, kas nepatinka, kur stovi, palaikot ir galit biškį perkelt į kitą pusę, va čia labiau norėčiau. Spaudi generate, AI jūs galvoja, kaip čia užpildyt, ir bum, tu jau pasitraukęs į šoną. Čia, buvau čia, dabar čia, buvau čia, dabar čia. Nice! Dar nuotrauką gali šiek tiek atitolinti pasukdami, ir lieka šitį neužpildyti kraštai. Spaudi generate, ir dirbtinis intelektas kraštus užpildo. Bum, tai fotkė atrodo taip, dabar taip. Spaudi done, ir dar ką pat gali padaryt, tai kažką įdėti į nuotrauką iš kitos nuotraukos. Tai paspaudi plus, add from gallery, ir aš į šitą fotkę dar norėčiau įdėti deimantės katiną. Tai pasiėmėt fotkę su deimantės katino, jeigu jūs turite ją, ant mašinos. Spaudi generate, AI jūs galvoja. Ir bam, katinas ant mašinos, šiukšlės nebėra, nuotrauka biškai pasukta ir atitolinta. Tai labai kietai, kad toks stiprus editorius yra tiesiog telefone. Nereikia niekur keltis fotkį į kompą, kad ten per kažkokį Photoshopą kažką suedityt. Viską gali pasidaryti telefone. Važiuojam į Las Vegas. Fill up time. Circle K. Kaip namie? Visiškai sutemo, liko dar 2 valandas važiuot. Noriu valgyt. Kamštis. Jo, papa. 9 vakaro kamštis. Las Vegase. Čia kamščiai atvirkščiai būna naktį. Vis čia diena visi mėgai. Sunku dabar čia orientuotis, viskas mirksi aplinkui. Reklamos, švieselės, wow. Šitas miestas atrodo, kad tiesiog visur nightclubai. Nightclubų miestas. Žiūrėk, susituok. O, reklamos susituok. Nori susituok. What happens in Vegas stays in Vegas. Jeigu Basanavičiaus gatvė būtų miestas, būtų čia. Čia ir Paryžius to pačioj gatvėj. Ir Basanavičius čia viskas. Va, bičius vapščia su redučiais krūzina. Realiai atvarėme čia laimėt. Pastatysim visą kelionės biudžetą ant raudono ir tada arba 2 kainos, arba nemokama kelionė. Nu ir ilgai važiavom, jo majo. Priparkavo mašiną. Tokio dydžio hotelis. Žiūrė, tenai matos tą sphere. Oh my god. Realiai mes vidui, bet atrodo, kad laukia. Tau kaip grįžti iki mašinos. Kam čia tokia erdvė reikali? Mes čia vieni esam. Reiškia, ne ten einam. Ok, mūsų kambarys. Kokias 3 km ėjom iki kambario. O, painulika. Dėl kilometrai kilovos ten. Wow, mėgosim atskirai. Pažiūrim, kas matosi pro langą.
O, keliukai. Mato sphere'as. Aišku, aukščiau galėtų būti. Aišku, atsidaro logo šitą. Ne. Ne, nu Andriu. Ką? Kaip atidaryt? Neatsidaro. Kaip atidaryt balkoną, papasakot. O! Eik, tu šitą atsidaro? Bet tik biški. Kai kietai tą sferą matosi Las Vegaso. Ten įeini vidų ir vyksta koncertai. Žiūrėk, jis pasidarė į tokią maudžiuką. Užmygo. Nu viskas, laba naktis. Mums irgi jau laikas mėgo. Einam valgyti. Plač, neprikelk sferos. Žiūrėk, mėga. Ai, ai, ai. Susapnavo. Išgazino kažkas, prižadino. Aš prikalbėjau. Ne, taip važinėjo čia visi. Čia tau maksimiausias dalykas dabar Amerikoje. Jo. Išėjome lauką. Vėliau kaip šilta. Čia gal kažką šildo apačia. Čia gal šildomas miestas. Nes čia viskas fake atrodo. Jo. Kol kas šiaip nėra, kad labai smagu būtų. Tik kai išėjom pro duris, sakė, do you have better plans with titties? Jo, su limuzinu veža į stripaką. Eifelio bokštas tiesiog stovi. Ne, šiaip konceptas gal ir įdomus, bet nu viskas taip atrodo fake ir labai sena. Gal tenai 90-ais tai šustrai buvo. Dabar tai... Kietai, nu nesakyk. Thank you. 4, 4, 1, 2. Atvarėm į Korean barbecue, kur pačiam reikia kepti, žiūrėjau, atnešė mėsos, atnešė krevečio. Žiauriai smagu. Tik tai čia nuleistas šitas dalykas ir aš vapščiai nematau dėjimą. Labas. Dėjimą kukina, aš žiūriu. Čia beli kiek to maisto dar va tokį atnešė. Sushi rolas. Toks čikienas su sūrio padaržu. Reikia išsikėpti pačiam. Gerai, iškėpi šitą. Korean barbecue good, kind of expensive, nu bet good. Dabar grįžom į hotelį. Nesprantu, čia aš belegogą dydžio. Čia visko yra. Čia va, dabar aišku uždaryta, bet va. Kažkoks escape roomas, dino safari, real bodies. Ai, bet čia reikia mokėti, ne? Kaip už muziejų. Visokių lošimų automatų, belekiek visur. Bowlingas yra, bet toks labai mažiukas. Pažiūrėk, bowlingas. Tai bet iki 10 dirba. Dar pakilom pažiūrėti 26 aukštas, kaip atrodo. O, viskas prabūdžiu. Mandriau. Vėjau, mes čia vieni. Žiūrėkit, kiek prašiau viskas atrodo iš ryto. Tas burbulas net nesmato, kad šviečia. Vos, vos. Čia kažkas antis, bet su dideliom galvom. Ko čia per galvą? Žiūrėk, flamingai rodo širdelį. Flamingai realiai yra rožiniai gandrai. Mane ką tik pašovė. Tiesiog aš einu ir žiūriu, lyg kažkoks šratinukas ar kažkas, nežinau, ir pataikė lūpą ir visai skaudžiai. Ir sako, mane pašovė. Ir kažkoje moteris už manęs irgi sako, oi, god, hit ten ar kažką tokio. Tai aš manau, kad čionai buvo gal tas tik tokia, kur mačiau toks prankas, kur su airsoftais, tipo, pasislėpė ir tipo šauna ir matas, kaip skrenda. Aš nežinau tiksliai, ar ten real ar ne, bet čia va taip atrodė, kad man tai buvo ką tik. Bet čia jau akį tai baisu, jau. No, tai dabar visur su akiniais vaikštau, kad jie akį nepataikė. Las Vegasas realiai yra daug viešbučių ir į kiekvieną viešbutį gali įeiti ir kažką pamatyti. Tai ten buvo, kur flamingai, tai ten irgi buvo viešbutis. Dabar atėjome kažkokį mandrą. Čia nais yra viešbučio, pavyzdžiui, botanikos sodas. Jo, ir čia gali įeiti ir va, viešbutis va taip atrodo, kietai. Čia žmonės laukia užsičekinint ir pačiam viešbutį yra pardės. Realiai viskas vyksta viešbučiais. Alisos stebuklų šalyje. Ajajai. Ajajai, įdomybių. Dėjimai nelabai įdomu. Negražu ir man. Ir tipo, kai tu vaikštai mieste iš vienos vietos į kitą, turi būtinai praeit per viešbutį, nes taip prašo mapsuose. Ir neina kitaip praeit per gatvę, nes tiesiog turi eit per viešbutį. Ir arba po žemę praeini per viešbutį. Ir kiekvieną kartą, kai eini per viešbutį, praeini per kazinkę kokią nors, kur yra ten visi slot mašinai. Ir jie tikisi, kad tu užsikabinsi ir praloši pinigų. Tokia taktika yra Las Vegas. O, fainai. Ir kiekvienas viešbutis toks mini muziejus. O tenai net kur gatvės, tai net nėra praėjimų. Jo, nėra perėjų. Negali įžengti gatvę niekaip. Va, kažkas vestuvės švenčia, o čia kviečia pagemblin. Ir ten beli kiek slot mašinų yra. Čia vapšie crazy. Žmonės čia stato ant sportų ir rodo visus sportus tiesiog.
Čia toks addictionas gali būti, eina savo. Ir dar prie kiekvieno baro, kai atsisėdė, yra slot mašinai ir visi žaidžia. Insane. Čia jau čia, kokie 5% žmonių addicted yra gambling. Depresija nuo tų viešbučių perėjimo ir eit per šitus vladus. Perkazinkas, no what the hell. Čia patėsė naują asfaltą, čia pastatė tribūnas, nes čia bus F1 formulės lenktynės. Čia dėl to atvarko visus kelius, viskas. Jo, jo. Ir čia varys primesk. Racing continues down the strip into turn 14. Ne, nu čia tai gal ir faina visai. Toksai hotelis, belegokio dydžio. Primės pro kažkur čia praėjo, matėjom, esam Venecijoje. Ir gali plaukt vidui. Čia fake dangus. Ir čia vėlgi viešbutis. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Have a fun trip. Bag secured. Unboxing time. Wow. Tokia tašytė. Tokia rankenėlė. Ilga rankenėlė. Look at that burble, though. Varom į Liliačio koncertą. Čia yra įėjimas. Kur? Va čia va. Mėlino? Kur Brooklyn parašyta. Raudonai. Ir nuo to įėjimo eina eilė. Iki ten galo. Aš galvoju, nebus žmonių. O tai mes čia tilpsim? Crazy eilė, what the hell? Aš nesu stovėjęs ilgesnė eilė. Atstojame eilės galą. Mapsuose rodo, kad iki tos vietos dar reikia 3 minutės. Toks visai gėdas amerikietiškai atrodantis laundas, teatras, kur bus koncas. Nu, eilė užtrukom kokios 3 minučių maždaug. Ne? Tai not that bad. Žmonių beveik kiek? Čia dar net neprasidėjo. Pasibaigė, grįžom namo. Tik dar į barą varėm. Nevarėm į barą. Čia baigėsi mūsų Las Vegaso linksmybės. Su jumis buvo Deimantė Paidaitė. Ir aš Andrius Tolzmanas. Ir aš Andrius Tolzmanas. Kitas video rytoj arba ne rytoj. Viso gero. Ai, ai, ai. Susapnavo. Išgazino kažkas. Vaikšto čia visi toj Amerikoje.